diena, gerbiami žiūrovai, laba diena, gerbiami festivalio dalyviai ir svečiai, laba diena, ponai rėmėjai, laba diena taip pat ponai iš vertinimo komisijos ir visi kiti, kurie yra nebeindi moderniam šokiui. Yes.
It's like the A from B to the C. It's easy. One, two, three. He died today. I'm dead.